A, zdarova, pacanai. A, šiandien tokia diena produktyvi, blėt. Buvau ir valakampiuose, karočią. Filmą jums nufilmavau. Gavau 4 laikus, ar kiek ten. Normaliai. Tai va, buvo ką tik daliukas atvarė, žinai, karočią, pasidėjom, blėt, vėl prisižvengiam ten iš chuinių visokių, blėt. Prisigalvojam, blėt, kai maži vaikai chuinių. Ir atsisiunčiau, žinai, programą į kompą, vadinasi LMMS, Linux Multimedia Studio. Ir ką aš veiksiu šitą vakarą, tai, karočią, gersiu Pepsi. Pepsi gersiu. Ir kursiu kažkokią tais kompoziciją. Aš dar nežinau, nu, pianino, ta prasme, pianino, ane? Kursiu jums pianino kompoziciją kažkokią tais. Aš tiksliai nežinau, ką aš ten sukursiu. Jokių melodijų mintise kol kas dar neturiu, bet kai pradėsiu kurti kažką, jeigu ją sugalvosiu, ne? Noriu pasakyti, kad aš ant muzikos kompozicijos esu visiškas rookie ir galėjau kažką normalaus sukurti tik tai ant to kork programėlės, žinai. O dabar, nu, aš esu anksčiau kūręs su šita LMMS studija ten pianino. Bet taip, kad kažką rimčiau pabandyti sukurt. Nu, aš dar mokausi, žinai. Visą gyvenimą turiu mokytis. Ir vis tiek aš egi planuoju dar 10 tūkstančių gabalų padaryti. Challenge. Kompozicijų įvairių. Tai va. Nu ir ką aš sėdėsiu prie to kompo. Ir natas piešiu per tą piano rolą, nesgi aš grot pianinu, tai nu, aš jokių instrumentų normaliai grot nemoku, žinai. Va tokis vat ir prikolas, žinai. Tai va, nu nežinau, kada aš tą kompoziciją užbaigsiu, nespausiu savęs. Gal per 4 valandas, gal per 2 valandas, nežinau. Reiks ten tą programą paruošti, nes ten natūraliai nėra šitų pianino garsų, žinai, tai reiks kažkokį tai sound fontą atsisiųst, žinai. Sound font vadinasi, man atrodo, jisai. Nu ir įrašysim tą pianino garsą. Nu ir tada tai aš jau varysiu kaip jibanas kazlas, bля. Kaziolas, kaip sakant. Tai va tokis va prikolas. Nu gerai, einu dar draugelis čia skambino. Gediminas toks, reikia jam pasukti, nes nepakėliau rago. Žiūrėsim, ką mes čia sukursim. Tai laukit, nežinau, šiandien arba rytoj, ryte. Ne, aš per šį. Nu, ką žinau, per kiek aš čia laiko sukursiu. Nu, kaip sukursiu, taip sukursiu. Tai vis tiek. Suprant. Gerai, davai.